jinai mato mūsų posėdį, bet neturi mikrofoną. Tai bet kuriuo atveju, aš kaip suprantu, mes turim kvorumą ir galim pradėti posėdį. Matau Vytautą. Tai Vytautai, tu ir būk vaizde, viskas gerai, aš nesirodysiu. Tiesiog informuoju, kad šiandien vyksta kultūros komiteto posėdis. Vienas klausimas dėl ekonomikos skatinimo ir pagalbos nuo COVID-19 viruso potrukio nukentėjusiam kultūros sektoriui. Tai yra, informuoju visus, kas nežinot, kas dalyvauja posėdyje. Tai kultūros ministras Mindaugas Kvietkauskas, kultūros viceministrė Regina Jaskelevičinė, Lietuvos Respublikos prezidento švietimo mokslo kultūros grupės vyriausia patarėja Sonata Šulcė, patarėjas Šarūnas Radvilavičius, Lietuvos verslo konfederacijos prezidentas Valdas Sutkus. Aš nesu tikras, kad visi jie prisijungė, bet vardiu tuos, kurie buvo pagidavę. Nacionalinės rajono ir miesto laikraščių leidėjų asociacijos direktorė Rasa Navickienė, Nacionalinės kūrybinių ir kultūrinių industrijų asociacijos valdybos pirmininkė Živilė Dievara, asociacijos nacionalinės spauda pirmininkas Mindaugas Reinikis, Lietuvos gretutinių teisų asociacijos Agata direktoriaus pavaduotoja Martina Gudaitė Gulbienė, Lietuvos nacionalinio radio televizijos tarybos narys Tomas Balžekas, interneto žiniasklaidos asociacijos pirmininkas Arnas Marcinkus, Lietuvos savivaldybės asociacijos patarėjas švietimo ir mokslo kultūros klausimais Jonas Mickus, Lietuvos žurnalistų sąjungos pirmininkas Dainius Radzevičius, Lietuvos radio televizijos asociacijos prezidentė Gabrielė Andrašiūnienė, OB Meta Advisory Lithuania partneris Andrius Romanovskis, OB All Media Lithuania atstovas Sigitas Babilius, Media Bitės direktorius pavaduotoja Irma Vičytė, laikraščio ūkininko patarėjas vyriausias redaktorius Gintautas Misiukevičius, Lietuvos nacionalinio radio televizijos kultūros turinio redaktorė Agnė Biliūnaitė. Tai visi, kurie buvo susirašę, kurie prisijungė tiems labas rytas, o moderuoti posėdį mes pavedam tam, kas jį inicijavo, tai yra Vytautas Kernagis. Tai perduodu Vytautą žodį. Vytautai, mikrofoną pamiršot įsijungti. Ačiū labai, jo. O taip kartais ir nutinka. Norėjau pasakyti, kad Seimo prievalė ir pareiga yra vykdyti parlamentinę kontrolę, todėl tas posėdis buvo sušauktas. Manau, kad tam tikros techninės galimybės kitiems komitetams visgi kiša koja tos posėdžius sušaukti, bet manau, kad mes kažkaip išgyvensim ir tai. Šiaip norėčiau labai pagirti turbūt kultūros ministeriją, kurie jau ėmėsi iniciatyvos ir pirmadienį padarė tiek susitikimą su kultūros sektoriumi, tiek padarė sprendimą sukurti darbo grupę. Jau vakar girdėjome pirmuosius darbus, kai meno kūrėjo statusą turintiems žmonėms bus mokamos, kaip ten, prastovos. Turbūt ministras gal geriau pasakys. Bet turbūt visi sutinkam, kad šitas sektorius yra be galo pažeidžiamas ir tiesiog vieną dieną paėmė ir sustojo viskas. Ir klausimų turbūt yra daugiau negu atsakymų šiai dienai. Bet pabandykim kažkaip tai visi mes tai įgyvendinti. Tai dabar gal tokia tvarka, kad pradžioje turbūt pasisakys kultūros ministerija, tada kultūros komiteto nariai galbūt turės klausimų ar pasisakymų ministerijai, arba šiaip pasisakymų, ir tada turbūt, kad kultūros sektorius galėtų vėlgi užduoti ministerijai klausimus. Ir mes galbūt gautumėm kažkokius atsakymus. Tai turbūt, kad pradėsim nuo kultūros ministerijos, kadangi ministras yra pasijungęs, tai turbūt, kad gal ministras tada. Tai teisingai, turbūt iš ministerijos nežinau kas, ar Regina, ar ministras norėtų pasisakyti. Sveiki visi, ar girdite mane? Viskas tvarka. Tai aš tiesiog informuosiu apie tą dabartinę situaciją, kaip ministerija ją mato, tai priemonės, kurias jau pradedame taikyti, ir apie tai, ką dar planuojame prie podirbą. Ministerija jau du kartus kultūros įstaigoms išsiuntė savo rekomendacijas ir nurodymus. Pirmą kartą paskelbus ekstremalią situaciją, antrą kartą išsik paskelbus karantiną. Tarp tų nurodymų ir rekomendacijų vienas iš punktų kultūros įstaigoms kaupti dokumentaciją apie patiriamus
nuostolius. Informaciją raštus apie patiriamus finansinius nuostolius sunkumus ministerija gauna nuolat. Tiesa, jie labai skirtingai pagrindžiami, vis dėlto juos vertintami mes turime pasižiūrėti jų pagrįstumą, patikrinti dokumentus. Tai yra tikrai labai daug raštų, įvairiaus pobūdžio surinktos informacijos. Mes ją tikrai visą renkame, analizuojame, tam tai analizai sukūrėme ir darbo grupę, kurioje dalyvauja ir asociacijų atstovai, ir valstybinis sektorius, ir nevalstybinis sektorius. Vyko pirmasis mūsų nuotolinis posėdis penktadienį, iš jo mes turime keletą aptartų sprendimų, kuriuos pradedame įgyvendinti. Žodžiu, tą ryšį su kultūros sektoriumi ministerija tikrai siekia išlaikyti ir kiek įmanoma, kas ministerijos galioje padaryti, kad situacija būtų palengvinta. Tikrai labai sunku visai valstybei, visai jos ekonomikai, visiems sektoriams. Praradimai yra dideli, fiksuojami visur. Aišku, kultūros sektoriuje ta padėtis yra išskirtinė, todėl kad vieša veikla yra viena pagrindinių veiklos formų. Ir jinai dabar yra visiškai sustabdyta. Tai, ką mums pavyko padaryti, pasiekti, tai kultūros ministerijos teikimu vakar vyriausybė patvirtino meno kūrėjų socialinės apsaugos programos išplėtimą, palengvinimą joje dalyvauti, galimybę naudoti lėšas daug didesnę proporciją nei iki šiol. Šiol mes galėjom 30% lėšų tos programos skirti prastovoms, dabar reikia 80% lėšų. Taip pat skirti papildomas lėšas, mūsų skaičiavimais papildomai reikėtų 2 milijonų eurų šitai programai. Tai gera žinia visiems kūrėjams turintiems meno kūrėjo statusą. Be abejo, yra tai tik tai dalis sektoriaus, dalis meno kūrėjų. Mes galvojame toliau apie kitas specialias priemonės. Dar noriu taip pat pasakyti, kad kultūros sektoriui svarbios tos bendrosios priemonės, kurios valstybė taiko ekonomikai skatinti. Pirma, 90% kompensavimas prastovoms, kuris bet kuriuo atveju bus taikomas kultūros srities nevalstybinio sektoriaus įstaigoms. Ar vienaip ar kitaip būtų patvirtinta šita priemonė, ar tvirtinant sektorių sąrašą labiausiai nukentėjusių, ant bendrai visiems, 90% lėšų esant prastovoms valstybė kompensuoja. Antra, tai yra savarankiška veikla vykdantiems gyventojams, per darbo užimtumo tarnybą mokamos išmokos. Kalbėjome su nevalstybinio sektoriaus žmonėmis, kad iš tikrųjų reikia papildomos konsultacijos dėl pasinaudojimo šitomis priemonėmis, tai iš tikrųjų suderinsime su finansų ministerija, kas tą konsultaciją ir kokiu būdu galėtų nevalstybiniam sektoriui, kultūros sektoriui specialiai suteikti. Viena svarbi priemonė tai yra susijusi su Lietuvos kultūros taryba, Lietuvos kultūros tarybos jau vykdomų projektų lėšų negražinimas. Dėl atšauktų renginių, dėl šitos situacijos, kultūros taryba priėmė šitą labai teisingą sprendimą. Mūsų darbo grupės pasitarime aptarėme ir kitas papildomas priemonės. Pirma, tai Lietuvos kultūros tarybos papildomos priemonės padėti kultūros sektoriui išgyventi ir atsigauti karantino laikotarpį pasibaigus. Viena iš tų priemonių, kurią jau, manau, galiu pasakyti, kad suderinome vakar dar vakare nuotoliniu būdu posėdžiaudami su kultūros taryba atskirai, tai yra individualių stipendijų programos, nukreiptos specialiai į šitą karantino laikotarpį paskelbimas, padidinant lėšų kiekį ir sudarant galimybę gauti ne tik tai meno kūrėjų statusą turintiems žmonėms, individualias menininkų stipendijas. Tai šiandien Lietuvos kultūros taryba man turi pateikti savo skaičiavimus ir savo siūlomas priemonės. Kitas dalykas tai jos programos, programų peržiūrėjimas ir adaptavimas
programų šitam laikotarpiui. Kultūros taryba taip pat yra pasižadėjusi skubiai pateikti savo siūlymus, jos atstovas Mindaugas Bundza galės detaliau pakomentuoti. Lietuvos kino centre taip pat aptarėme galimybės nukreipti papildomas lėšas Lietuvos kino sektoriui, panaudoti esamus rezervus. Kultūros ministerija skaičiuoja savo biudžetinės rezervus, kad galėtų juos nukreipti biudžetinėms įstaigoms. Tai iš tikrųjų mes galėsime pamatyti realiai, kokie yra tie nuostoliai, kokie trūkumai, kai jie bus dokumentaliai mums patvirtinti. Nu ir kai galų gale galėsime pasakyti, kad karantino laikotarpis yra pasibaigęs, nes nežinome mes, kiek jisai truks ir kokie trūkumai finansiniai per tą laikotarpį susidarys. Dar vienas dalykas, tai yra siūlymai Lietuvos Respublikos vyriausybės verslo skatinimo darbo grupiai. Mes ministerijos darbo grupėje apie tokį siūlymą diskutavome. Tarpsektorinė priemonė žiniasklaidos ir kultūros sektorių. Mūsų diskusijose išryškėjo kryptis socialinio kultūrinio turinio sklaida Lietuvos žiniasklaidoje. Viceministrė Regina Jaskelevičienė galės pakomentuoti šitą mūsų darbo grupės aptartą siūlymą, kuris jau yra suformuluotas ir išsiųstas vyriausybei. Yra ir kitų dalykų, bet aš tikrai dabar nenorėčiau užtęsti. Šią akimirką norėčiau pabaigti tą savo pirminį pasisakymą ir lauksiu jūsų klausimų, ką galėtume dar pakomentuoti. Tai dabar galbūt Regina dar kažkaip galėtų plačiau tada, kaip ministras ir minėjo, pristatyti. Ar teisingai? Labas rytas visiems. Taip, tai šiek tiek galbūt papildydama ministrą, noriu atkreipti dėmesį, kad dar pakartoti plačiai ministrui, kad prie vyriausybės yra sudaryta darbo grupė ekonomikos skatinimo priemonėm tiek aptarti ir tuomet jau konkretiems siūlymams vyriausybei teikti. Tai toje darbo grupėje yra numatyta svarstyti ir priemonės susijusių su žiniasklaidos sektorium, tiek su priemonėmis kultūriniam sektoriui, kultūriniam kūrybiniam industrijom ir šiam sektoriui. Tai kadangi buvo numatyta jau klausimų susijusių su žiniasklaidos sektorium svarstyti antradienį, tai mes preliminariai apsitarę su žiniasklaidos sektoriumi pasiūlėme toje grupėje aptarti tokius tris pagalbos žiniasklaidai priemonių paketus, gal taip reikėtų sakyti. Tai vienas būtų susijęs turbūt labiausiai su transliavimo sektoriumi, tai kalbėti, manoma, svarbu apie mokesčius už siuntimo paslaugas. Kita priemonė aktuali spaudai, tai kalbėti apie prenumeratos pristatymo įkainių kompensavimą. Ir trečias dalykas, ką jau ministras užsiminė, kalbėti apie socialinio kultūrinio turinio sklaidą žiniasklaidą. Šita priemonė išsikristalizavo, vėlgi kalbant su žiniasklaidos sektoriumi ir įvardinant tą problemą, kad šiuo metu iš tiesų žiniasklaidos sektorius yra pakankamai apkrautas ir papildomai kurti turinio, jų resursų kaip ir nebeturi. Ir siekiant kompensuoti didžiulės reklamos netektis greituoju ir trumpuoju laikotarpiu, manome, kad jau turime nemažai įvairaus pobūdžio turinio, kurį galėtume tiesiog greituoju etapu perduoti žiniasklaidos sektoriui tiesiog sklaidai. Vėlesnėme etape turbūt jau reikėtų galvoti, atsiradus papildomų resursų žiniasklaidos sektoriui jau ir apie turinio kūrimą ir sklaidą, apie papildomas lėšas būtent šitai veiklai. Tai turbūt tiek. Gerai, tai ačiū labai. Tai dabar galbūt tada kultūros komiteto nariai turėtų klausimų ir norėtų pasisakyti, o tiems sektoriaus atstovams, kurie norėtų užduoti klausimus ministerijai, tai siūlau, čia tokia galimybė yra čatą atsidaryti, tai jame tiesiog parašyti, kad jūs norėsit pasisakyti ir taip tada mes tą eilę sudarysim. Tai dabar yra kažkas iš komiteto, aš nematau visų veidų ir rankų, bet ar kažkas nori pasisakyti, tiesiog turbūt įsijunkit mikrofoną ir sakykit, jeigu yra norinčių. Taip, matyt. Mano siūlymas yra vis dėlto, kad mes išklausykim pirmą visų
norinčių pasisakyti, tada galėsim iš tikrųjų komentuoti kažką. Gerai, tai aš matau, kad Martina iš Agatos norėtų pasisakyti, bent jau ranką matau, kad yra pakėlusi, ten irgi tokia yra funkcija. Tai tada, Martina, tada tau žodis ir tavo klausimai. Labas rytas visiems. Aš pasikartosiu, tiesiog tikrai labai dėkingi esam kultūros ministerijai už operatyvumą bendraujant ir pasijungiant per tas visas kitas platformas ir jau kelis turėtų susitikimus. Tai, na, didelė viltis, kad tokiu būdu dirbdami tikrai sprendimų prieisim greitai. Klausimą turiu, nes vakar vieną vertus labai pradžiugino, kitą vertus šiek tiek, na, vėl rezervacijų visokių kyla dėl tų didelių, ačiū Dievui, papildomai rastų lėšų meno kūrėjams. Ir man atrodo, čia yra labai, na, vieta ir laikas iškelti labai aktualų klausimą, kuris yra aktualus labai senai, nes, na, meno kūrėjo statuso reguliavimas yra, jo statuso suteikimas yra toks pakankamai uždaras ir, na, ne pirmą kartą linksniuojam, kad jisai iš esmės kaip ir diskriminuoja populiariosios kultūros atstovus. Jie yra tie, kurie šiomis aplinkybėmis nukentėjo ne mažiau negu visi kiti ir, na, tikrai labai stipriai dėl visų iš dienos atšauktų renginių. Esmė tame, kad to meno kūrėjo statuso jie neturi. Atsiprašau, džiugai, prašau, biškai nebrok dabar. Džiugai, prašau, nebrok. Gerai, ačiū. Atleiskit už trukdžius. Ir ką norėtumėm siūlyti, tai galbūt galimybę peržiūrėti meno kūrėjų statuso suteikimo pagrindus, papildant juos, turim konkrečių pasiūlymų, ką galima būtų padaryti, nes realiai vienintelė galimybė populiariosios kultūros atstovams šiandien tą statusą gauti, tai yra, na, tos tradicinės procedūros, tai yra eiti per profesionaliuosius meno vertintojus, kurie plėtoja pažinimą kultūros meno srityje ir rašo apie tai monografijose, studijose, recenzijose, kas, na, akivaizdžiai užkerta jiems kelią ir jie to menininko statuso gauti negali, mokesčius moka, pajamų neteko ir tarsi yra nebe visai lygus meno kūrėjai gauti socialinės garantijas. Tai va šitą problemą ir išvelgiam ir norėtumėm kažkaip tai galimybių ją spręsti. Ačiū. Tai gal kažkas iš ministerijos galėtų tiesiog pakomentuoti ar atsakyti klausimą dėl to praplėtimo, ar kaip lengvesnio suteikimo meno kūrėjo statusų. Ir pabandysiu atsakyti, taip, meno kūrėjo statusas, tai yra statusas turintis tam tikrus reikalavimus. Taip, tam tikrą profesionalumą, pripažinimą. Žanrų požiūrių ar stilistikų požiūrių tai tikrai nėra ribojama. Galiu pasakyti, kad iš tikrųjų tarp meno kūrėjų statusą turinčių žmonių yra populiariosios muzikos šeimų kūrėjai. Tai šitą statusą galima įgyti ir per asociacijas, meno kūrėjų asociacijas, ir per ministerijos komisiją. Mūsų komisija dirba nuolat. Ir tarptų žmonių, kuriems statusas yra suteikiamas ir šiuo metu yra suteikiamas, yra ir populiariosios kultūros atstovų. Ir tai be abejo, tai yra tam tikras veiklos vertinimas. Vis dėlto tai yra tam tikra profesionalumo kartelė. Be abejo, jeigu būtų kažkokių konkrečių siūlymų, kad mes galėtumėm savo tvarkose ministerijos patvarkyti, atsižvelgdami tą situaciją, nekeisdami jau vyriausybės teisės aktų, tai tikrai prašau kreiptis rašyti, pasižiūrėsime, pabandysime atsižvelgti mūsų interesas, aišku, padėti dabar meno žmonėms kaip mano. Gal tada aš dar turėčiau papildyti biškį tą klausimą. Ai, matau, kad Martina vėl ranką kelia, bet dar tiesiog gal čia visiškai į temą. Yra žmonių kultūros srityje nemažai, kurie verčiasi individualią veiklą. Kaip su tai žmonėm, kurie visiškai nebegauna jokių pajamų, kaip jūs juos žadate, kaip čia pasakyti, atpažinti ir kaip, ar esat numatę kažkokią tais planuose jiems kompensacijų mokėjimą ir panašiai, nes tie, kas turi meno kūrėjo statusą, viskas aišku, juos labai lengva yra atpažinti, bet kaip yra su žmonėmis, kurie verčiasi individualią veiklą ir jų pajamos tiesiog vieną dieną ėmė ir dingo? Tai
aš dar kartą pakartosiu, kad planuojame Lietuvos kultūros taryboje startuoti individualias stipendijas menininkams, kur gali kreiptis ne tik tai meno kūrėjų statusą turintys žmonės. Kultūros taryba galėtų detaliau pakomentuoti savo šitą priemonę, kuri būtų nukreipta būtent šitam laikotarpiu ir šitą priemonę mes manome, kad galime labai tikslingai pasinaudoti, padėdami tiems žmonėms, kurie būtent gyveno iš meno veiklos, bet neturi meno kūrėjo statusų. Gaunama stipendija individualiam menininkui faktiškai prilygsta tai išmokai už prastovas, kurią gali gauti meno kūrėjo statusą. Piniginė išraiška tai yra faktiškai ta pati 600 eurų suma per mėnesį. Tai Martina turbūt, matau ranką vėl pakėlus. Taip, aš norėjau tiesiog pasiteirauti ministro, tai va turint omeny, kad taip, mes tikrai jaučiam tą norą padėti visiems, ar būtų galimybė svarstyti meno kūrėjo statuso suteikimo pagrindų praplėtimą ir numatyti papildomą pagrindą, kad jais galėtų būti pripažįstami asmenys, kurie yra autorinių ir gretutinių teisių kolektyvinio administravimo asociacijų nariai ir asociacijos gali patvirtinti, kad jų kūryba yra aktyviai naudojama radio, televizijos, renginiuose, skaitmeniniuose ir kitose platformose, kitaip tariant, kad jais galėtų nepriklausomai nuo žanro, nuo srities būti pripažįstami žmonės, kurių kūryba naudojasi visuomenė. Kitaip tariant, kurie gyvena iš tos savo kūrybinės veiklos ir nebesvarbu, na, ten atsirado recenzijose kažkokiose ar neatsirado, nes, na, pasikartosiu, populiarioji kultūroje tai truputėlį kitaip vyksta. Dabar negaliu atsakyti, man reikia įvertinti. Tikrai įvertinti teisinių požiūrių, prašau atsiųsti šitą siūlymą, mes pasižiūrėsime pagal meno, kurio statuso visą suteikimo logiką. Ačiū. Greitai, ačiū Martynai. Dar žinau dabar, kad Živilė Diavara norėtų irgi pasisakyti ir užduoti klausimus. Tai Živilė, tau dabar eteris. Sveiki visi. Iš tikrųjų, irgi taip pat labai noriu pasidžiaugti, kad vyksta toks sklandus bendradarbiavimas ir sukurta darbo grupė ir kad procesas vyksta. Ir iš tikrųjų labai džiaugiamas, kad išsisprendė ir meno kūrėjų, ir valstybinio kultūrinio sektoriaus situacija. Tai iš tikrųjų smagu, kad jie taip nenukentės, bet kaip žinia, mes čia kaip asociacija didžiąją dalimi reprezentuojame ir nevyriausybinį sektorių, ir individualiai dirbančius kūrėjus, apie kuriuos ką tik irgi šnekėjom, kurie neturi meno kūrėjų statuso ir visiškai pritarėm irgi šito klausimo sprendimui. Ir apie kūrybinį verslą, kuris iš tikrųjų tikrai labai labai dabar nukentėjo ir kaip ir matome, kad reikia tam skirtų specialių priemonių būtent šitam sektoriui. Kaip pavyzdys, iš tikrųjų galiu irgi paminėti, kad dabar tikrai visos Europos šalis skiria tam priemonės ir ta pati Latvija, kuri iš tikrųjų jau dabar priėmė jau priemonės ir iš karto reagavo nuo pat pradžių. Lygiai taip pat va dabar ką tik irgi gavom žinias, kad Vokietija paskelbė, kad 50 milijardų jie skiria pagalbos paketą menininkams ir kultūros verslui. Tai tiesiog čia irgi kaip pavyzdys. Šiaip mes patys irgi paskelbus tą ekstremalią situaciją, mes kaip asociacija irgi inicijavom tokią apklausą, kuri buvo atvira viskam ir surinkome apie 1500 respondentų, tai apie koks trečdalis čia yra įmonių tame tarpe ir iš tikrųjų tikrai, nors reikėtų tikslinti tos duomenis, bet iš principo tikrai pačią situaciją sektoriaus labai gerai žinom, nes ir patys ir asmeniškai bendraujam, ir tiesiogiai bendraujam, todėl žinom tikrai ir apie tas ir nuostolius, ir pajamos, kokios yra negautos, tai iš tikrųjų skaičiai yra milijoniniai, bet iš tiesų čia iš tikrųjų vyko dabar visų metų, tikrai visi irgi be sustojimo dirbam ir tariamės ir susijungiam ir iš tikrųjų mums labai svarbu, kad būtų atkreiptas dėmesys, kad visas sektorius tikrai labai ypatingai nukentėjo dėl to, kad nebuvo visiškai laiko vienas dalykas apskritai jokiem planam padaryti. Pats sektorius visiškai rezervų neturi ir realiai reikėjo veiklą nutraukti jau praktiškai kitą dieną. Tai ir pajamų neįmanoma jokių kitokių tai gauti.
todėl karantino laikotarpiu tikrai labai labai sudėtinga išsilaikyti. Ir iš principo visi čia irgi pasitarėmės, irgi suprantame ir solidarizuojamės ir tikrai norime solidarizuoti su visais ir nereikalavome nuostolių atlyginimo, bet iš tikrųjų nu, labai svarbu dabar tas trumpalaikės kažkokias greitas reanimavimo priemonės daryti, nes tikrai sektorius yra tikrai labai labai keblioj padėti, būtent tas visas nevyriausybinis ir kultūrinis verslas. Ir realiai reiktų galvoti ir apie ilgalaikės kažkokias priemonės, kad galėtumėm apskritai ir į ateitį stabilizuoti šitą sektorių, kad jeigu ir atsitiktų kažkokia situacija, kad taip nebeatsitiktų. Tai aišku, kad šiuo metu mes vis tiek turėtumėm dabar apie trumpalaikės kalbėti priemonės, tai viena iš tokių minčių apskritai ir žiūrint į visą pasaulinę, tą europinę patirtį, kas dabar va vyksta. Tai kadangi apskritai žinome, kad sektorius neturi rezervų nei apyvartinėms, nei tuo labiau investicijoms atsigavimui, tarkim, tai realiai būtų tikrai labai didelė pagalba, jeigu būtų galima sutvarkyti lengvatinės bankų paskolas, nes iš principo tai galėtų galbūt irgi kažkokie tai būti finansiniai instrumentai ir per Invegą su jos garantija. Ir tą tikrai daro daugelis dabar šalių, duoda tokias kaip ir injekcijas, kad sektorius galėtų kažkaip tai toliau gyvuoti, neužsidarinėti ir išplaukti iš visos šitos situacijos. Ir taip pat, lygiai taip pat dar irgi žinome, kad dabar ekonomikos ir inovacijų ministerija yra paskelbusi tokią priemonę pramoniai skaitmeninti. Ir tam yra skirta 15,3 milijonų eurų. Šiaip iš principo, mes irgi esame ekonomikos dalis ir įskaitant, kad apskritai dabar situacija, kokia įvykusi yra ir kad tikrai reikia šitam sektoriui ypatingai tos pagalbos atsidūrus tokioje situacijoje ir realiai, jeigu būtų jau dabar tas skaitmeninis ir turinys ir priemonės ir tam tos platformos, galbūt net iš viso tos tragedijos dabar net nebūtų. Tai ir apskritai ir Europa labai remia visas tas skaitmeninės auditorijos plėtrą. Tai iš principo tiesiog, kada jeigu ne dabar, remti tą skaitmenizavimą kultūros ir galbūt iš tikro pajudėti ir galbūt būtų galima skirti būtent šios priemonės. Kadangi mes esam į laiką biškį įsprausti. Tai taip, viskas, pabaigiau. Tiesiog jūsų tikrai reikia labai pagalbos ir palaikymo. Kažkoks konkretus klausimas, ką mes galėtume užduoti dabar ministerijai, žinot atsakymą čia na šitam posėdėje. Čia galbūt iš tikrųjų reikėtų ieškoti sprendimų tokių tarp institucinių. Tai klausimas iš principo, ar galima būtų derėtis su ekonomikos ir inovacijų ministerija. Ir klausimas būtent apie tas bankų lengvatinės paskolas, ar kitų kreditinių institucijų. Tai kas iš ministerijos galėtų tada atsakyti dėl banko paskolų lengvatinių ir dėl... Dar kažką žiūrėjau, sakė. Tai aš galiu trumpai pakomentuoti, iš tikrųjų, kadangi bendraujam, iš tikrųjų, su kultūrinių kūrybinių industrijų asociacija esame girdėję jau tą klausimą ir pasiūlymą su ekonomikos inovacijų ministerija, tai trumpas komentaras apie dabar paskelbtą pramonės skaitmeninimo priemonę, tai na, šita priemonė iš tikrųjų netinkama kultūriniam kūrybiniam industrijom, nes jis yra pramonės skaitmeninimui. Ir jinai yra numatyta na, įrengimų, pramonės procesų skaitmeninimui, robotizavimui, panašiems dalykams. Tai šita priemonė yra ne kultūros kūrybinių industrijų priemonė, bet kalbėti apie kitas skaitmeninimo priemonės kultūros kūrybinėm industrijom, tai be jokios abejonės reikia, tai mes apie tai preliminariai esame galvoję, ir jas galvoja finansuoti iš kultūros tarybos priemonių vienokio ar kitokio būdu, negaliu tiksliai sakyti, ar tai skaitmeninimas, ar tai skaitmeninio turinio, ar tai skaitmeninės platformos kūrimas ar panašiai, bet ta kryptimi, kad eiti į tas paslaugas, kelti į skaitmeninę erdvę. Tai iš tos priemonės, nes su ekonomikos inovacijų ministerija diskutuoti dabar galime nebent apie ateinančias priemonės, dar likusias, kurios buvo kaip ir numatytos kūrybiniam sektoriui, tai kad jos išliktų
nebūtų perskirstytos, pavyzdžiui, kitiems sektoriams, kas na, yra daroma dabar siekiant susirinkti lėšas ir jas nukreipti labiausiai nukentėjusiam. Tai kad kultūrinis, kūrybinis sektorius iš labiausiai nukentėjusio netyčia neliks dar labiau nukentėjęs ekonomikos inovacijomis ir perskirstant Europos Sąjungos lėšas. Tai čia mes šitoje diskusijoje esame, šitą problemą žinome ir čia, na, galiu patikinti, kad taip tas klausimas yra sprendžiamas. Dėl lengvatinių paskolų yra bendra priemonė numatyta ekonomikos skatinimo plane. Jinai jau yra labai tiksliai pasakyti, kaip jinai jau konkrečiai veikia, negaliu, bet ir vakar vyriausybės pasitarime dar kartą finansų ministerija patikino, kad tai priemonė tiek yra numatyto lėšų, tiek taip tos lengvatinės paskolos ir lengvesnis pasiskolinimas įmonėms yra numatytas. Gerai, ačiū labai už atsakymą. Dabar tiesiog, kad žinotumėm, pasakysiu, reiškia, dabar Arnas Marcinkus, paskiau Mindaugas Brunza, Kęstutis Drazdauskas, Mindaugas Reinikis, Rasa Navickienė, Jonas Staselis. Dabar tokia eilė yra. Tai dar kartelį, jeigu kažkas norit pasisakyti, dar šiek tiek turim laiko, tai į čatą tiesiog parašykit, noriu pasisakyti ir tada į tą eilę įrašysime jūs. Tai dabar tada Arnas Marcinkus. Sveiki visi. Tai visų pirma, ačiū ir kultūros komitetui, ir kultūros ministerijai už šitą bendradarbiavimą. Ypatingai noriu padėkoti kultūros ministerijai. Tikrai jaučiamės nepalikti ant ledo, jeigu galiu taip išsireikšti. O tas bendradarbiavimas tikrai, manau, kad atneš vaisių ir tikiuosi, kad atneš pakankamai greitai. Noriu keletą dalykų akcentuoti. Pirmas dalykas, tai visuomenės informavimo mastai šiuo metu yra beprotiškai išaugę. Mes tikrai matome interneto portalų skaitomumą pakilusi ir labai daug, tai todėl tikrai stengiamės užtikrinti, kad fake news, melagienų atsirastų kuo mažiau, kad jos būtų valdomos, kad kuo mažiau informacijos plistų socialiniuose tinkluose ir kad kuo daugiau žmonės galėtų pamatyti ir išgirsti tikrios ir realios patikrintos informacijos ir kokybiškai parengtos portaluose ir bet kuriuose kitose informacinėse laidose. Tačiau nemažiau svarbus dalykas, su ko dabar susiduria portalai, tai yra apyvartinių lėšų trūkumas. Kadangi yra bent 50% nukritusi bet kokią komercinės reklamos rinką, todėl matome ir realiai susidurėme su problema, kuomet pradeda trūkti redakcijos apyvartinių lėšų. Todėl ypatingai aktualus yra ministro viceministrės minėtas socialinės reklamos paleidimas į rinką. Tai turbūt šalia visų tų dalykų, ką ministerija iki šiol yra padariusi ir sėkmingai daro vardan žiniasklaidos, labai norėčiau akcentuoti ir parodyti šauktuką, kad būtų galima pasidėti prie šitos dalies ir socialinės reklamos. Tikrai viso žiniasklaidos priemonės, ne tik interneto žiniasklaida, laukia ir pasiruošusi joms skirti pačias geriausias pozicijas vien dėl to, kad eteris dabar yra, kad šitą eterį tikrai galima išnaudoti maksimaliai kokybiškai. Skaitomumas išaugęs, komercinės reklamos yra sumažėję, dėl to socialinės reklamos mastai gali būti tikrai dideli ir gali būti kokybiškai atspindėta. Tai tiek kol kas, ačiū. Gerai, tai aš, ar kokia replika iš kultūros ministerijos? Tai tik labai trumpai, esam kalbėję apie tą socialinę reklamą, tai žinom tą idėją, tik mes labiau galvojam, kad tai tikslingiausia ir prasmingiausia išnaudoti būtų ne tik socialinės, bet ir kitos kultūrinės informacijos klaidai, bet idėja ta, kad taip užpildyti atsilaisvinus nuo reklamos eterį, puslapius, laiką, radio, televizijos ir visoje toje žiniasklaidoje sukurtų turiniu, būtent sklaidai, tai taip apie tą priemonę, ką ministras kalbėjo ir aš sakau, taip yra svarstama. Tai tik tai tiek. Papildysiu truputėlį, kad mes tą priemonę po mūsų darbo grupės nuotolinio posėdžio jau esam suformulavę ir pasiūlymas yra raštu pateiktas prie vyriausybės veikiančiai ekonomikos skatinimo darbo grupiai. Taip pat ir su tam tikrais preliminariais finansiniais poreikiais.
Tai šitos darbo grupės formate mes tiesiog tikrai labai laukime reakcijos iš tą mūsų jau pateiktą siūlymą. Jeigu tik tai bus patvirtinta, kad tai toks siūlymas yra vienas iš mūsų prioritetų, jam galima numatyti specialias lėšas, ministerija nedelsdama suformuluos šitą priemonę kartu su žiniasklaidos sektoriumi ir kultūros sektoriumi ir pradės jos įgyvendinimą. Šiuo metu mes tiesiog laukime atsakymo iš vyriausybės ekonomikos skatinimo darbo grupės. Čia yra daugiau jos narių, tai aš tikiuosi, kad jie taip pat galėtų tos darbo grupės formate šitą klausimą irgi iškelti ir palaikyti. Tai, ačiū ministrė. Mindaugas Brunza, žinau, kad laukia eilėje, tai tada Mindaugai. Patiklinsiu Brunza. Aš atsiprašau, kad mano kamera neveikia, kažkas atsitiko, bet tikiuosi girdit. Tai aš labai trumpai papildinamas tai, ką ministras kalbėjo. Mes su kultūros sektoriumi išties jau prieš porą savaičių pradėjom bendrauti, reiškia, matėme, kad force majeure'as yra ir mes tikrai neprašysim lėšų gražinti toms veikloms, kurios neįvyko dėl koronaviruso plitimo situacijos. Kiti dalykai yra tokios tiesioginės priemonės, taip mes per šiandien skaičiuojame su kolegomis iš tikrųjų, ką mes galime su esamom kultūros rėmimo fondo lėšomis pasiūlyti sektoriui, sušvelninti visą šitą kritimą. Viena iš jų, ką ministras jau anonsavo, yra individualių kūrėjų stipendijų. Mes skaičiuojam, kad galėsim tokiu ekstra vieno ar trijų mėnesių laikotarpyje, sakykime, laikotarpiui paremti, skirti stipendijas maždaug 200-300 asmenų. Tikėkime, aišku, čia priklauso nuo to, kokia suma, reiškia, bus numatyta, ar tie išliks 600 eurų, kuri dabar yra stipendija ir kur dabar jau gauna dalis meno kūrėjų. Ar šiek tiek, norint praplėsti tą ratą, šiek tiek tą sumą reikės mažinti, mes dabar iš tikrųjų skaičiuojame. Kita dalis galbūt reikės žiūrėti, reiškia, kokias naujas programas galėsim inicijuoti ir čia mes ir su asociacijom jau kurį laiką kalbamės ir matom tas galimybės. Turbūt vis dėlto akcentas šiuo metu turėtų būti nevyriausybinį sektorių, tai mes bandysime pasiūlyti, reiškia, programas tai daliai. Kita labai labai svarbi dalis, kur galbūt nėra papildomi pinigai, arba taip netrodo, kad yra papildomos lėšos, bet pirmame etape kultūros taryboje skirstė apie 10 milijonų eurų kultūros bendruomenė. Ne? Ir dalis tų projektų, tik dalis tų projektų buvo be pradeda įsibėgėti, gyveninti. Kita dalis iš esmės yra sustoja. Tai ką mes esam pradėję daryti, tai mano kolegos ir aš turbūt per šią savaitę būsim tiesiogiai susisiekę su maždaug 150-200 organizacijų, reiškia, didžiausiam organizacijom, kurios buvo finansuotas pirmame etape ir mes prašome ir siūlome jiems iš tikrųjų pasiūlyti tarybai tų programų, galbūt tų projektų perorientuojamų alternatyvas pasikeitusiai situacijai. Ir mūsų akcentas yra vis dėl to, kad tie pinigai nebūtų išaldomi netgi rudeniui arba dar blogiau kitiems metams, o kad ta cirkuliacija kultūros sektoriuje būtų užtikrinta artimiausiais keliais mėnesiais iš tikrųjų. Tai mes tikrai pasitikime ir iš kai kurių organizacijų tikrai sulaukiame pakankamai geros reakcijos, kad iš tikrųjų tokie pasiūlymai bus. Ir aš manau, kad tai irgi labai labai svarbi dalis yra. Kaip pačios organizacijos, kurios gali žymiai greičiau reaguoti nei kultūros taryba ar kultūros ministerija su savo visais procesais, organizacijos tiesiog jau turinčios pinigus, kurios kultūros taryba pervedė dėl to, kad buvo finansuotos programos ir projektai, kad jos galės šiek tiek perorientuoti veiklas ir dalį lėšų padėti cirkuliuoti. Kitas dar dalykas, paskutinis, mes taip pat žiūrime į administracinius dalykus, kuriuos galėtumėm, taip sakant, palengvinti arba dėl kelių dalykų galbūt palengvinti kultūros organizacijų atsiskaitimo arba projektų administravimo dalį. Tai yra įvairiausi dalykai tiek dėl prisidėjimo savomis arba remėjų lėšomis, nes puikiai suprantam, kad dabar remėjus kultūros bendruomeniai susirasti yra pakankamai sudėtinga. Tiek galbūt administravimo lėšoms bandant išsaugoti, reiškia, darbuotojus irgi galbūt galėtumėm sinchronizuoti šiek tiek padidinti tą dalį. Tai va, tai keletą tokių administracinių dalykų mes irgi pasiūlysim ir aš manau, kad jeigu su ministerija šiandien susiderinsim bendrą paketą, tai mes rytoj turbūt jau galėtumėm ir tą tokį saugumą, pirmasis žinutės irgi išnešti į sektorių, nes tikrai to saugumo, užtikrintumo keliom savaitėm į priekį tikrai reikia. Ačiū. Ačiū labai Mindaugui. Dabar Kęstutis Drazdauskas eilėje. Kęstuti, tu čia?
Prašau, bandžiau mikrofoną įsijungti. Taip, tai aš pasistengsiu koncentruoti, vėlgi komunikacija su kultūros ministerija vyksta sklandžiai, labai džiaugiuosi dėl to, jau ten apsikeitėm ne vienu raštu. Tai aš gal tik tai trumpai parezimuosiu keletą svarbiausių momentų, su kuo Kina susiduria šiuo metu. Yra VMI paskelbtas sąrašas tiesiogiai nukentėjusių verslų, ten visiškai nėra Kino, šitą problemą jau pasakėm garsiai, tikiuosi, kad jie bus atsižvelgti, Kino teatrai savaime suprantama, kad visiškai neturi pajamų, bet iš tos 59 klasės, kurioje apibrėžiamas Kinas, praktiškai visi poskiriai tos klasės patenka po tiesiogiai paveiktais verslais, mažiausiai galbūt paveikti yra verslai, kurie yra orientuoti į postprodukciją, animaciją, nes ten kažkiek jie gali dirbti esamom karantino sąlygom, bet kino platintojai ir kino gamybininkai negali dirbti visiškai dėl suvaržytų kelionių, dėl suvaržytų susirinkimų, reiškia, kadangi negali susirinkti reikiamas kiekis žmonių vienoje vietoje, kad būtų galima vykdyti darbas. Tai mums labai svarbu, kad iš tikrųjų 59 klasė atsidurtų tam nukentėjusių verslų sąraše tiesiogiai, kad nereikėtų visiems po vieną, reiškia, įvamą įrašinę traštus. Tada mūsų gamybininkam yra esminė labai problema iškilus, reiškia, Kinos naudojas pelno mokesčio lengvatos priemonę, tai yra privatas verslai gali nukreipti savo mokesčių pinigus, pelno mokesčio pinigus į kino gamybą ir gauti mokestinių lengvatų. Bet dabartinėje situacijoje vyriausybei gelbstint verslus, pelno mokesčio atidėjimas iš principo reiškia, kad mes negalim rasti pinigų. Jau šiai dienai atsisakinėja masiškai, reiškia, tie verslai, kurie žadėjo investuoti, tai mes suskaičiavom, kad šiuo metu vykdomų projektų poreikis yra 5 milijonai eurų. Jeigu tie pinigai neatsiras artimiausiu metu, iš principo tai reikš pačių pagrindinių Lietuvos gamintojų bankrotus ir šalies įvaizdžio praradimą. Ir taip pat skaičiuojam, kad yra suplanuotų jau projektų iki metų pabaigos, tai pasibaigus karantinai stengsimės atgyvinti industriją kiek įmanoma greičiau ir skaičiuojam, kad dar apie 5 milijonų eurų reikės tai jau esamai mokestiniai priemoniai finansuoti. Tai mes matom vieną labai paprastą sprendimą šitoje vietoje, kur nereiktų nei įstatymų keisti, nei nieko, tiesiog jeigu būtų įpareigotas valstybinės įmonės investuoti savo pelno mokesčio lėšas, tai ten viena rimtesnė įmonė galėtų išspręsti šitą problemą. O poveikis biudžetui realiai mes skaičiuojam, kad yra apie 40 milijonų eurų. Tai va, šios dalykus mes raštuose surašėm, į kultūros ministeriją perdavėm, su mumis komunikuoja, dėl to labai džiaugiamės, tiesiog norėjom Seimo komitetą kultūros taip pat informuoti apie šitą situaciją ir tikimės jūsų pagalbos. Tai po paskutinio rašto gavom atsakymą, kad yra perduotas tas mūsų kreipimas į vyriausybės kanceliariją, stengsimės stebėti, kaip toliau tai judės. Tai ačiū Kestučiui, ar ministerija kažkaip tas pasiūlymus ypač dėl valstybinių įmonių pelno, ar kažkokį tais komentarą bent pasakysit? Ar... Kaip jūs ir sakėte, tuos pasiūlymus mes esam gavę ir man tiesiog reiktų dar pasiaiškinti. Detaliau šiuo metu nėra viceministrės Gintautės, kuris šitais dalykais rūpinasi, bet viena iš priemonių, kuri taip pat kino kompanijoms turbūt būtų aktuali, čia jau minėta, tai taip pat lengvatinių paskolų galimybė. Man atrodo, kad šitą principą taip pat reikėtų apgalvoti, taip pat reikėtų aptarti. Neturiu atsakymo, kiek prievolė valstybinėms įmonėms investuoti savo pelno mokesčio lėšas būtent į kino sektorių būtų priimta sukuriant tokį vieno sektoriaus išskirtinumą. Pagal tą egzistuojančių lengvatos nulį. Bet aš tikrai negaliu pasakyti, kaip tai galėtų būti priimta.
Vyriausybė, kaip jūs ir minėjote, šitie siūlymai yra išsiusti, suformuluotas poreikis 5 milijonų eurų kino sektoriui. Finansų ministerija ir šitą poreikį mato, ir mato žiniasklaidos sektoriaus siunčiamus poreikius ir kūrybinių kultūrinių industrijų siunčiamus poreikius. Mes turim tikrai labai didelį aišku tą spaudimą, apskritai valstybės biudžetų, milžinišką spaudimą šiuo metu. Valstybės skolinas labai didelės lėšas. Atsakymo šiuo metu, kokios tos lėšos papildomai. Na, va, viskas veikia. Atsiprašau, ministrė, čia jau išjungiam garsą to žmogaus, tai gal prateskite tada. Tai viskas tvarko, aš esmę pasakiau, iš tikrųjų, kad tie poreikiai ateina iš daugybės sektorių, ministerijos apibendrina, teikia toliau ir vyriausybėje, toliau sieks, kad atsirastų papildomos priemonės. Supraskim, ne iš bet ko, tai daugiausiai iš mūsų valstybės pasiskolinamų lėšų, kurias turės paskui valstybė gražinti. Tai tie sprendimai turi irgi būti labai pamatuoti, kam tos lėšos yra nukreipiamos, kaip efektyviausiai jos panaudoja. Gerai, ačiū labai, ministrė. Dabar pagal sąrašą užsirašymų yra Mindaugas Reinikis. Tai tada prašyčiau. Ir tada gal kažkaip taip, kadangi tas laikas senka, gal taip konkrečiai su klausimais ir atsakymais. Taip, sveiki. Tai labai konkrečiai galbūt naujo nieko ir nepasakysime, kadangi daug ką savo kolegos pasakė ir visi suprantam. Tik du momentai labai svarbus. Vienas, mes nuolat bendraujam su Europinėm asociacijom, tai yra New Media Europe. Kiekvieną dieną gauname atnaujinimus, kaip kitose valstybėse, būtent žiniasklaidos sektorius, ko prašo arba ką siūlo vyriausybėms ir kokius sprendimus priima. Tai tie dalykai, apie kuriuos mes ir šiandieną kalbame be jau planuojamų priemonių ir džiaugiamės, kad ir vyriausybės darbo grupė jos svarstamos. Taipogi tikrai žinom, kad Europos lygmenių, būtent europinių lygmenių bus kalbama apie galimybę valstybėms nuspręsti 0% PVM tarifo taikymą žiniasklaidai. Tai mes apie tą dalyką jau esame senokai kalbėję, dabar tiesiog ta situacija, kada galima tai pabrėžti. Ir antras dalykas, tai būtent, žinau, kad dar kolegos nori pasakyti ir iš kitų žiniasklaidų sektorių, mes turime bendrą poziciją dėl bendrų dalykų per raštą esame parašę. Noriu būtinai pabrėžti vis tik tai čia tiek spaudos, tiek regionės, tiek nacionalinės spaudos, šiokį tokį vis tik tai išskirtinumą, skirtingumą nuo kitų žiniasklaidos priemonių rūšių dėl papildomų niuansų. Tai yra būtent dėl logistikos, dėl spausdinimo ir visų kitų dalykų, čia ne visi detalės, kurie taip pat sukuria papildomą spaudimą būtent spaudai. Tai šie dalykai, jie yra irgi išdėlioti, visi manau, jie žino, supranta, nenoriu kartuotis, dėkojame, kad tokį efektyvų bendravimą ir labai tikimės, kad šioje vietoje, kadangi žiniasklaida patenka po kultūros ministerijos kuravimo sritimi, kad kultūros ministerijos atstovai, kurie jau įeina į vyriausybinę darbo grupę, taip pat mūrų stos už lietuvišką žiniasklaidą, tol kol ji galės savo leisti išlikti lietuvišką. Ačiū labai. Tai čia turbūt, kad nežinau, reikia ką nors atsakyti. Turbūt čia tie atsakymai yra gauti, nebent ministerija kažką norėtų papildyti. Ne, turbūt suprantu pagal tą tylą ir pauzę, kad ne, tai tada Rasa Navickienė. Labai diena, kolegos, ar girdit mane? Taip. Tai trumpai apie regioninę ir vietinę spaudą. Iš tikrųjų, šiandien dienai svarbiausias leidėjų tikslas yra išlaikyti savo redakcijos darbuotojus, ypatingai žurnalistus, kalbos redaktorius, maketuotojus. Vyriausybė paskelbė galimybę naudotis prastovą arba dalinę prastovą, bet mes šito padaryti negalim, nes, kaip žinote, redakcijos dirba dar intensyviau, dar labiau ir kartais su viršvalandžiais. Tai norėjau padėkoti už kitas priemonės, kurių jau ėmėsi kultūros ministerija. Tai yra iš tikrųjų nesunkiai administruojamos ir apskaitomos priemonės, pirmiausia, tai pagalba per socialinę reklamą, arba, kaip pasakė viceministrė, kultūrinio turinio sklaida.
Norėjau priminti, kad mes turim visai neblogą priemonę, kad sveikatos ministerija yra toksai visuomenės sveikatos stiprinimo fondas, kuriame nuo 18 metų vyksta programa Rinkis gyvenimą ir joje pagal žiniasklaidos sritis, internetas, televizija, nacionalinė spauda, regioninė spauda, yra jau suformuotos tam tikros priemonės. Tai vis tik tai būtų paprastas būdas, galbūt per šitą fondą toliau dėti socialinę reklamą, atidarant tam atskirą eilutę, pagal žiniasklaidos priemonių rūšis, jo labiau, kad ten yra jau sudaryti priemonių konsorciumai. Antras labai svarbus punktas regioniniai ir vietiniai spaudai yra laikraščių pristatymo prenumeratoriams pilnas kompensavimas mieste ir kaime. Šiuo metu valstybė mieste nekompensuoja prenumeratos pristatymo, o kaime kompensuoja 30%. Tai sprendimas pilnai kompensuoti miestą ir kaimą iš tikrųjų būtų didžiulė paskata leidėjams. Tai vėlgi tai yra priemonė, kuri būtų lengvai apskaitoma, nes paštas kiekvieno mėnesio gale susisiekia su leidėju ir atlieka skaičiavimus ir gražina leidėjui lėšas, kurias, sakykime, yra leidėjams mokėjęs už metinę prenumeratą, tai vėlgi galėtų lygiai taip pat gražinti lėšas, kurias jam dotuotų valstybė. Tai šitos kelios priemonės, tokios trumpalaikės, bet labai tinkamos injekcijos būtų, nes regioninė spauda raumenų užsiauginus neturi ir mums kiekvienas mėnesis, kiekvieną savaitę yra labai kritiškai išgyventi. Ačiū. Ar ministerija kažką norės paantrinti, ar ministrė? Gal viceministrė galėtų pasakyti regioninės žiniasklaidos. Taip, kaip jau buvau minėjusi, taip, prenumeratos pristatymo kompensavimas taip pat buvo jau kažkada taikyta priemonė, šiuo metu tai vėlgi matom prasmės. Bet čia reikia kalbėti su sveikimo ministerija, nes paštas yra valstybės vėlgi įmonė ir normaliomis sąlygomis yra įpareigota reikalavimą užribinėti, tai turime derintis tiesiog su susisiekimo ministerija ir kalbėti apie šitą priemonę toje vyriausybės darbo grupėje, kad susidarius ekstremalią situaciją galėtume įmonę valstybės atleisti nuo pelno uždirbimo tam tikrą dalimi turbūt ir kad tai galėtų kompensuoti, mažinti pristatymo įmokas. O sveikatos fondas, tai vėlgi su sveikata. Pasižymėjau, kad turėtume pasikalbėti su sveikatos ministerija, nes kaip man yra žinoma, tai lėšos šiais metais vėlgi jau tokių išdalintos, bet ar galima būtų papildoma injekcija, tai šitą klausimą pasižymėjau savo, pabandysim dar kontaktuoti su sveikatos apsaugos ministerija. Sveiki, ministrai. Dabar Jonas Staselis pagal eilę. Sveiki, aš labai džiugu, kad taip draugiškai visi šnekamės ir dalinamės keletą praktinių pasiūlymų. Kalbama apie žiniasklaidos PVM mažinimą, tačiau yra ir knygų leidyba, kuri mano supratimu irgi labai aktualus dalykas ir aš siūlyčiau galbūt tiesiog 2-3 metam tiek žiniasklaidai, tiek periodikai, tiek knygom taikyti nulinį PVM tarifą, iš viso nulinį PVM tarifą. Galiu motyvuotai pasakyti tie, kas gauna paramą, tarkim, knygų leidybai, kas yra ne PVM mokėtojai, natūralu PVM atsiduria į bendrą mokamą kainą ir reali kaina mažėja, kiek galima mokėti. Tie, kas yra PVM mokėtojai, PVM turi prisimokėti savo dalį, nes iš gaunamos paramos PVM dalies negalima dengti, vadinasi, ta sukauptų vadinamų lašinių dalis, kuri dažnai atsigula PVM mokėjimams, tie, kas yra didesni paramos gavėjai. Jie, jeigu nebūtų šito PVM, jie galėtų naudoti kitiems šios situacijos, sudėtingom situacijom gesinti. Ir čia buvo, mačiau jau, Tomo Balčiako, man atrodo, yra apie kino teatrų PVM ir taip toliau, yra kiti dalykai, o kultūros tarybai turėčiau tokį praktinį pasiūlymą. Net tie, kurie yra pasirašę dabar sutartis dėl šių metų finansavimo, ir tarkim, jie yra neišnaudoję pilnai administracinių lėšų, kiek yra leidžiama pagal sutartis,
kadangi kultūros taryba, būkime atviri, nelabai džiugiai nori leisti maksimaliai paramos gavėjams gauti galimą administracinių lėšų sumą, leistų peržiūrėtų sutartis ir leistų padidinti administraciniam lėšom naudojamas sumas iki maksimalaus bent dabar leidžiamo pagal programas ir sritis administravimo. Tarkim, jeigu projekto šiuo metu pasirašysio projekto finansavimui yra galima pasirašyta sutartis, kad galima naudoti tik 15% administraciniam lėšom, leisti naudoti visus 35%, o jau išlikusių optimaliai sumaniai panaudoti ir gyvendinti projektą. Ačiū kol kas tiek ir gražios dienos visiems. Ačiū, Jonai. Kas iš ministerijos galėtų ypač dėl PVM, čia visiems toks opus klausimas? Iš tikrųjų, tą siūlymą esam gavę ir iš knygų leidybos sektoriaus, ir iš žiniasklaidos. Manau, kad tikrai jį teiksime svarstymą. Aišku, bendrame mokesčių politikos kontekste. Aš vėl dabar neturiu atsakymo, kaip jį bus vyriausybėje pasižiūrėta, bet manau, kad šitoje situacijoje toksai siūlymas yra pagrįstas. Ir ministerija įsieks pateikti. Dabar dėl jūsų minėtų kultūros tarybos projektų peržiūrimo priemonių, tai tikrai verta dėmesio mintis, galbūt galėtų kultūros tarybos atstovas Mindaugas Bundza pakomentuoti, nesvarstydami šitas projektų korekcijas, mes tikrai galėtume turėti minty administravimui skirtų lėšų dalies, procentinės dalies padidinimą. Tai, jau galima trumpai. Tai aš būtent tą ir minėjau, kad mes tikrai šitą dalį peržiūrinėjom. Ir vienas dalykas individualiai su kiekvieno kultūros organizacija kalbamės, o kitas dalykas galbūt priimsi prie kažkokį bendrą sprendimą, jeigu rasime, reiškia. Bet bendra taisyklė tikrai galioja, kažką iki 35 ir tada mes galbūt taikysim pagal geres išimtis. Gerai, ačiū labai, turbūt atsakė Jonai tau į klausimus. Dabar tada Gabrielė Andrasiūnienė. Ar Gabrielė yra čia nais? Labą dieną. Taip. Sveiki. Pirmiausia, labai trumpai norėčiau padėkoti Kultūros ministerijai už bendradarbiavimą. Tikrai vertiname, kad šituos sunkiu metu klausotės mūsų ir bandot spręsti tas problemas. Nuo radio ir televizijos sektoriaus du akcentai, prioritetai tiesiog pakartojant, be socialinės reklamos mums taip pat svarbus yra visų infrastruktūros ir nuomos kaštai, ką jums viceministras minėjo ir mano klausimas. Prašau, Gabrielė, kažką labai rankose traiškote ir tiesiog nesigirdi, ką jūs kalbat. O dabar gal geriau? Ar turėčiau pakartoti nuo pradžių? Tai, neskit, ta prasme, bet kai ten glamžas labai per mikrofoną girdisi, nesigirdite kalbą. Supratau, atsiprašau. Klausimas kultūros viceministrei, ar pasiūlymas vyriausybė yra kažkoks irgi suformuotas dėl siūstų infrastruktūros ir nuomos kaštų? Vienas klausimas, antras klausimas dėl tiesiog laikotarpio laiko eilutės. Minėjote kažką apie antradienį, gal yra žinoma, kada planuojame kiti posėdžiai ir kada galima tikėtis kažkokių sprendimų. Ačiū. Taip, esame, iš tikrųjų, vienas dalykas, ką noriu pasakyti, kad pati darbo grupė vyriausybėje yra gavusi turbūt ir tiesiogiai Lietuvos radijo televizijos asociacijos, visų žiniasklaidos asociacijų pasirašytą raštą. Ir ji turi savo užklausimų visame bendrame savade. Kaip jau minėjau, tas buvo numatytas svarstyti antradienį, pažadėtas svarstyti artimiausių metų. Tada bus sekantis posėdis, neturiu kol kas informacijos, bet irgi buvo pažadėta, kad posėdžiai turėtų būti dažnesni ir ilgesni, kadangi klausimų iš tikrųjų yra labai daug iš įvairių sektorių ir šiuo metu darbo grupė turbūt nesuspėja su savo tempais atsakyti visus tuos paklausimus. Dėl sustuvo taip yra suformuluotas tas preliminarus kultūros ministerijos pritarimas jūsų išdėstytai problemai ir iškėlimas to klausimo, kad taip būtina svarstyti
kaip jau minėjau, kartu su sveikimo ministerija ir su telecentru. Turbūt atsakė Gabrielė jūsų klausimus. Taip. Taip, ačiū. Gerai, tai tada tęskime, jau tų užsirašiusių netgi tiek daug ir liko, kaip ir mūsų laiko posėdžio. Tai dabar Gintautas Misiukevičius sakė, norėtų pasisakyti. Gintautai? Labą dieną, aš atsiprašau, automobilį važiuoju, tai ta kokybė tokia vidutiniška. Aš iš tikrųjų norėjau atkreipti dėmesį į spausdintą žiniasklaidą dėl vienos paprastos ypatybės. Spauda turi savo reguliarumą ir savo ciklus. Tai yra, sakykime, ūkininko patarėjas turi pateikti skaitytojams 3 kartus per savaitę 16 puslapių produktą. Tiek mes turim išspausdinti, tiek mes turim užpildyti žurnalistinę medžiagą, tai yra žurnalistiniais kūriniais, tiek turim pristatyti savo skaitytojams. Ženkliai sumažėjus reklamos, iš karto atsirado didesnis poreikis autorinių kūrinių, tai yra žurnalistams atsirado daugiau darbo, bet atsirado dar kitą problemą. Mes mūsų pajamos nukritus pardavimam prekybos centruose, prenumeratai paštuose arba pardavimui kioskuose, mes vis tiek turime už kiekvieną numerį iš karto mokės spaustuviai. Ir tas skaitliukas, jis yra, nu, iš tikrųjų baisus. Mes mokam. Tai yra už kiekvieną numerį mes mokam tuos 1000 eurų spaustuviai ir ta mašina yra tiek įsisukus, kad sprendimų reikia dabar, sprendimų reikia ne kitą mėnesį. Ir jeigu spausdinta žiniasklaida sustos, jos nebepaleisim. Portalai, kita žiniasklaida gali dirbti tokiu, nu, sakykime, taupimo režimu. Spauda, jeigu sustos, jį jau nebepasileis. Aš tik tai tą noriu atkreipdėmesi. Dėkui. Ačiū. Ar ministerija turėtų čia kažkokį pasiūlymą ar sprendimą dėl to klausimo? Gal jūs jau esat svarstę tos dalykus? Na, aš tik bendrai galiu pakomentuoti, kad iki šiol galbūt kiek man teko dalyvauti bendrose svarstymuose vyriausybėje, tai na, visų pirma yra galvojama apie ekonomikos skatinimo priemonės ir įmonių tam tikro likvidumo užtikrinimo. Apie lengvatinės priemonės, na, kalbama iš tikrųjų yra sunkiai, nes nenorima, kad eitų verslas į lengvatų subsidijų kažkokį darimą, o kaip tik, kad būtų lėšas numatytos tolimesniam skatinimui ir veiklos vykdymui. Tai toks trumpas komentaras bendrai apie bet kokio pobūdžio lengvatas. Tai, na, suprantame ir spausdintos, bet vėlgi mes matom galbūt tą sprendimą einant vėlgi per turinio socialinės turinio sklaidą ir tokiu būdu įliejant, na, šiek tiek pinigų į žiniasklaidą. Ačiū labai ministerijai ir dabar tada Dainius Radzevičius ir po Dainiaus Radzevičiaus laukia prezidento patarėja Sonata Šulcė, tai tada Dainiau, tau dabar tada žodis. Ačiū labai. Na, daugelį priemonių kolegos labai teisingai pasakė ir visas palaikau, ypač dėl darbo vietų saugomų žurnalistų ir čia atkreipsiu dėmesį, kad jau rašiau, jog žiniasklaida neprastovom dabar dirba, o dirba padidintų tempų, tai ypač labai svarbu žiūrėti į tuos paramos sprendimus, kurie padėtų darbo vietas konkrečiai saugoti, nes mes irgi turim dabar daug solidarumo atvejų, kai redakcijose ieškoma kaip taupyti, bet būtent čia turbūt yra akcentas ir aš džiaugiuosi, kad kultūros ministerija žiūri keletą sprendimų, tai yra technologinių paramos sprendimų, ar tai transliavimo mokesčiai, ar spauda, bet mums aišku labai svarbu, kad ne šiaip žurnalistai turėtų darbo, bet jie galėtų išsaugoti darbo vietas redakcijose. Ir čia, man atrodo, dar galbūt su asociacijom žiniasklaidos verslo reikės daugiau padiskutuoti, kaip padaryti ne apskritai paramos paketą visai žiniasklaidai, nes visos neįmanoma turbūt bus, na, kaip išlaikyti, bet akcentas turėtų būti tiem, kurie informavimo užsiėmė. Tai Gintauto Misiukevičiaus labai teisingos mintys. Mes tikrai labai palaikom redakcijų šiandieną sprendimus. Tai ačiū labai už šiandienį posėdį, beje. Labai ačiū. Ačiū Dainiau. Čia turbūt, kad komentarų jokių nereikia.
Tai tada prezidento patarėja Sonata Šulcė sakė, kad irgi norėtų pasisakyti. Ir po to, jeigu yra kažkas iš komiteto narių, kurie norėtų irgi užduoti klausimus ministerijai ar pasisakyti, tai tada būtų pats metas turbūt. Tai Sonata, laukiam jūsų. Labadiena, prisidedu prie padėkos ministerijai už pradėtus imtis greitus žingsnius. Norėčiau atkreipti dėmesį į du, mano nuomonę, esmingai svarbius dalykus. Pirmas dalykas, tai šiuo metu kultūrinės įstaigos kaupia informaciją apie patiriamus nuostolius, kurie pasibaigus karantinui bus rezumuoti, finalizuoti ir bus svarstoma apie turbūt kompensavimo mechanizmus. Bet į ką norėčiau atkreipti dėmesį, tai kad vyriausybės ekonomikos skatinimo grupė dabar reaguoja į nuolat pasirodančią informaciją apie prarandamus nuostolius ir svarsto apie kompensavimo mechanizmus. O kaip žinot, kultūros sektoriai visada yra gana sudėtinga diskutuoti su kitais sektoriais ir pagrįsti savo ant poreikio analizę ir savo lėšų trūkumus. Mes visi čianai esantys sutarėme, kad kultūros sektorius patiria milžiniškus nuostolius, mes tai puikiai suprantame, bet yra labai svarbu ekonomiškai, finansiškai pagrįsti, kurioje vietoje ir kur kultūra patiria didžiausius nuostolius. Tai yra, šiuo metu turėtų būti, mano manimu, atliekama kultūros sektoriaus ekonominė analizė, prognozė, kas įvyks sektoriams atskiriems pasibaigus karantinui ir kurie kultūros sektoriai bus jautriausiai paliesti per šitą visą karantiną. Tai yra, mes turbūt ir daugelis paminėjo, kad yra sektoriai, kurie yra ypatingai paveikti. Tai yra teatrai, žiniasklaida, koncertinės įstaigos, o tuo tarpu kiti kultūros sektoriai, bibliotekos, archyvai ir panašiai, jų tas paveikiamumas bus mažesnis. Dėl to labai svarbu, nieko nelaukiant, dabar tą ekonominį pagrindžiamumą pateikti. Ir turbūt klausimas ministerijai, ar planuoja tą daryti, ar tai yra daroma. Ir po to, atsakiusi šį klausimą, dar labai trumpai norėsiu užduoti antrąjį klausimą. Tai kaip aš ir minėjau, informacija šiuo metu plaukia. Dabar jinai yra renkama. Karantinas dar trunka tik tai 10 dienų. Ir mes nežinome, kiek jis užtruks, kada jis baigsis, kokie bus tie bendri nuostoliai. Be abejo, kad ta informacija visa yra analizuojama. Aš tikrai noriu pasakyti, kad pasirodė ir labai sėkmingų šitos situacijos sprendimų, kai kuriais atvejais, perinant į nuotolinės paslaugas, į elektroninės paslaugas. Mes dar ruošiamės atskirai kalbėti su Kino pavasario festivalio organizatoriais, kaip jiems pavyksta šitą situaciją išspręsti, suvaldyti, bet kiek matome, gali būti ir sėkmingų sprendimų. Tai iš tikrųjų ir kultūros sektoriui ta tokia žinia turėtų būti ir ta pozityvių sprendimų ieškojimas šito laikotarpio. Nes tikrai valstybė visų nuostolių nepajėgs kompensuoti. Tai yra milžiniški nuostoliai mūsų ekonomikai. Mums visiems bendrai reikės ieškoti išeičių. Mes siekiam sumažinti, amortizuoti tos nuostolius. Įvertinti tai, ką galime padaryti, apskritai nenuvarydami valstybės į visišką prasiskolinimą, kurį paskui teks dengti ateinančius daugelį metų. Mes turime aiškiai atsirinkti tai, iš tikrųjų, kur lėšas efektyviausiai nukreipti, bet kartu ieškoti ir visi sprendimai. Vienas iš tų minėtų sprendimų, apie kuriuos kalbame, tai aišku, kultūros nuotolinių internetinių paslaugų teikimas, jos sustiprinimas. Antras dalykas, kuris šitoje situacijoje taip pat pasirodo, tai yra kultūros sklaidos, mūsų žiniasklaidoje sustiprinimas, socialinės ir kultūrinės informacijos, kurios tikrai galėtų būti ir daugiau, ir čia galėtų būti nukreiptas valstybės užsakymas, svarbus ir žiniasklaidai, ir kultūros sektoriui kartu. Dar ką atsakydamas, aš noriu pabrėžti ir paprašyti, būtų labai svarbus Seimo kultūros komiteto žodis šitoje situacijoje. Tikrai po šito mūsų posėdžio, aš labai norėčiau paprašyti Seimo kultūros komitetą padėti argumentuojant ir vyriausybėje, ekonomikos skatinimo darbo grupėje dėl tų svarbiausių priemonių, kurias mes čia minime.
labai svarbi problema. Taip, sutinku, kad jeigu svarstant PVM mažinimo lengvatą, labai svarbu tas ekonominis pagristumas. Antrasis klausimas, kurį norėčiau užduoti, tai yra žvelgiant į Europos šalių patirtis, mes matom, kad jie kultūros sektorių ir žiniasklaidos sektorių dažniausiai skatina per veikiančius fondus arba tarybas. Pas mus mes turime Spaudos radio televizijos remimo fondą ir Lietuvos kultūros tarybą. Minėjot apie tenai vykstančius programų perskirstimus, kitas iniciatyvas, bet esmingai svarbus dalykas tai, kad abiejose tiek kultūros taryboje, tiek remimo fonde lėšų trūkumas yra akivaizdus. Spaudos radio televizijos remimo fonde 2,5 milijonų eurų, kurie tai socialiniai, kultūriniai, šviečiamojo pobūdžio reklamai, nu, jinai nepadengs, jeigu bus toks lėšų trūkumas, koks yra dabar. Ir lygiai taip pat Lietuvos kultūros taryba, ar svarstot apie papildomą lėšų pritraukimą į minėtas du fondus? Jeigu bus skirtos papildomos lėšos kultūros ir žiniasklaidos sektorių skatinti, tuomet ir bus jos nukreiptos arba vienu arba kitų būdų. Arba per LKT, arba per spaudos radio televizijos remimo fondą, mums pirmiausia reikia užsitikrinti tas papildomas lėšas. SRTF yra jau išskirstęs, kiek aš žinau, savo lėšas, tas jūsų minėtus milijonus, jų konkursai yra įvykę. O kultūros taryba turi rezervą, šiais metais ne visos lėšos yra paskirstytos, mes kaip tik dabar svarstome, kaip šitas dar neišskirstytas lėšas tinkamiausiai panaudoti. Ar Sonata dar papildysit klausimą, ar viskas atsakyta? Šiam kartui tiek. Ačiū. Ačiū labai. Ar dar kažkas iš komiteto narių norėtų pasisakyti ir užduoti klausimus? Tai aš norėčiau šnekėti. Gerai. Tai tada turbūt aš savo gal tą moderavimą kaip ir baigiu. Pirmininkui perduosim žodį. Aš bandau dabar pasidaryti matomas, bet neišeina. Taip, tai bet kokiu atveju, aišku, kad, atsiprašau, negali matyti manęs, bet girdėti atrodo visi girdi. Tai aš pratęsčiau ministro pasakytą žodį, kad iš tikrųjų visi atrodo šitoje situacijoje supranta, ką reikia daryti ir kaip reikia elgtis, tai yra vyriausybė aiškiai ieško resursų tam, kad visose srityse ir kultūros ir kitose būtų rastos galimybės padėti išeiti iš tos situacijos. Kita vertus, labai sunku pasakyti dabar, koks bus mastas finansinė prasme tų problemų, kurią sukėlė koronavirusas. Ir šitoje situacijoje aišku, kad dabar visų atsakymų gauti neįmanoma, yra priemonės, kurios būtinos, kad kai kurios veiklos, kaip čia buvo minėta ir žiniasklaidos leidybos, spausdintos ypatingai nenutrūktų. Ministerija, matyt, darys visą, kas įmanoma. Kita vertus, aišku, mes čia kaip komiteto pirmininkas galėjo gailestauti, kad buvo padaryta maksimaliai pastangų, kad mūsų darbas, kurį mes darom dėl žiniasklaidos fondo, būtų sustabdytas, jisai, aišku, pratęstas nebebus, viskas liks taip, kaip yra, bet pasitikėjimo prasme, aišku, kad pasitikėjimo pati, reiškia, žiniasklaida neturi fondų tuo, kuris dabar egzistuoja ir ta situacija nesikeičia, bet kadangi susiklostė taip, kaip susiklostė, dabar jau bus taip, kaip yra. Tai grįžtų prie to, kad iš tikrųjų komitetas matyt, kad padarys visą, kas nuo jo priklauso, nebejoja iš to, mes visi, čia nėra dabar opozicijos ir pozicijos, ir Vytautas, kuris veda šitą mūsų pokalbį, jisai tą irgi supranta, kad nėra šitai vietoj kuo skirstyti, mes visi turim padaryti tai, ką privalom padaryti, tam, kad išsaugot kultūros sektorių veiklų ir kad apginti žmonių interesus, tai yra svarbiausia, aišku, pirmiausia sveikata, be abejonių, visiems čia, susirinkusiems noriu palinkėti sveikatos ir nesusirgti ir apsaugoti savo artimuosius ir atitinkamai padaryti viską, kad tam sektoriuje žmonės, kiek galima, mažiau susirgtų ir patirtų mažiau tų tiesioginių bėdų, kurias patiria šiandien tikrai šimtai žmonių ir tikiuosi, kad tą mes įveiksime. O finansiniai dalykai, jie bus tikrai sprendžiami, pinigai yra
skiriami tam, paskirti Lietuvos, mūsų Seimas priėmė sprendimus. Kiek žinau, šiandien Europos komisija paskelbė 1,5 milijardo skirimą Lietuvai, tai tie resursai spręsti problemas tikrai atsiranda. Ministerija turi tikrai savo matymą, kuris atitinka viso lauko matymą. Ir atitinkamai mes kaip komitetas tikrai padėsim viską, kas nuo mūsų priklauso. Ir šiuo atveju šiandien dienai matyti, kad būtų tiek, o jeigu šneikėte apie sekantį mūsų posėdį ir tiesimą šitos temos, tai galbūt vertėtų mums po tų 2 savaičių, kada baigsis pagal terminus karantinas ar tiesi pabaiga, vėl susirinkti tokį pokalbį ir žiūrėti, kokie bus toliau sprendimai, jeigu situacija bus suvaldyta. Gal karantinas nebesitęs, jeigu jinai bus sunki, karantiną matyt pratęs, bet tada bus aiškiau ir tos priemonės, kurių būtina tuo momentu imtis. O ministerijai palinkėjimas atkreipti dėmesį į tas sferas, kur iš tikrųjų neleidžia mums laukti nei savaitės, nei dienos, kur reikia sprendimų šiandien. Būtent minint apie spausdintą žiniasklaidą, nes jeigu sustos, kaip ir minėjo redaktorius, tai tokiu atveju kelio atgal gali nebebūti. Ir praradimai gali būti negrįžtami. Tai, manau, būtų toks žodis. Tai, kadangi daugiau pasisakančių kaip ir nėra, aš manau, kad mes apsikeitėme tą informaciją, kurią norėjom apsikeisti, išgirdom tai, ką norėjom išgirsti. Iš tikrųjų, turbūt sekantį posėdį ar po 2 savaičių, ar po savaitės, turbūt priklausys pagal poreikį, nes čia viskas taip dinamiškai pas mus kinta, kad kiekviena diena atrodo kaip savaitė. Tai be abejo, kad bus ir kitas posėdis, tai aš tik tai norėčiau padėkoti visiems ir aš nežinau, pirmininkė, ar mes kažkai turėtumėm gal išvadą pasakyti šio posėdžio, kažkoks nutarimas, aš nelabai žinau, kaip, kadangi sėdim ne vienoje ir dviejai, tai negalim matyti kito ir suprasti, ar mes čia galbūt kažkaip tą posėdį, kaip mes čia tai darom, nes čia vėlgi toksai pirmas kartas mums. Galbūt reiktų iš tikrųjų girdėti mane. Taip, puikiai. Tai reiktų iš tikrųjų galbūt konstatuoti, kad mes džiaugiamės kaip komitetas tuo, kad yra tarp ministerijos ir lauko iš tikrųjų diskusija, aktyvi diskusija, vieni kitus girdi ir prašyti ministerijos iš tikrųjų reaguoti į tuos poreikius, į tą situaciją nedelsiant. Ir tai galėtų būti mūsų šiandien nutarimas, kad iš tikrųjų į tas pastabas, į tuos raštus, kurias siunčia pats kultūros laukas, reiškia reaguoti nedelsiant, mes bet kokią atveju, aš bendradarbiausiu su sektoriu. Taip. Kolega pasirodė vaizde ir nori pasakyti, kolega. Mantai, mes tave matome. Aš nežinau, kodėl jūs mane matote, bet aš irgi jūs matau. Aš tiesą sakant, turiu tik pasakyti tai, kad parlamentinės kontrolės nebūtinai turi būti išvadomės, taip sakant, sekame situaciją ir čia nereikia jokio dokumento, man atrodo, priiminės. Tai gerai. Iš tikro paraginimas ministerijos komiteto vardu reiškia, kad tas dialogas tęstųsi ir būtų aktyviai reaguojama į viską, kas kyla, į visas problemas. Tikriausiai nebūtų priteklinis, o ministerija tikrai dėl tokio paraginimo nesižeis. Mes vykdome savo darbą, kaip galėdami geriau ir toliau jį vykdysime. Bet kaip aš minėjau, mums būtų labai svarbi politinė parama derybose ir vyriausybėje dėl papildomų skatinimo priemonių žiniasklaidos ir kultūros sektoriuje. Ministrė užtikrina. Jeigu tai gali būti iš komiteto galima suformuluoti, tai man kaip ministrui ji būtų labai svarbi. Jūs gal galėtumėt, tada galima būtų koreguoti patį sprendimą, jūs gal ministrė galėtumėt padėti formuluoti tada mums komitetui kreipimasi ir ne tik į ministeriją, tada ir į vyriausybę šiuo klausimu, būtent paremint jūsų išsakytas ir ką tik girdėtas kolegų nuomonės, būtent kokias priemonės būtų efektyviausias ir ką reikia atkreipti pirmiausia dėmesį, nes politinį palaikymą jūs turėsite absoliutų. Jeigu leisite, galbūt galėčiau įsiterpti ir papildyti, duoti pasiūlymą, galbūt ministerija atsižvelgusi išgirstus pasiūlymus galėtų suformuoti kultūros stabilizavimo, skatinimo mechanizmus ir kuriuos teiks vyriausybės ekonomikos skatinimo grupiai ir būtų galima tai pristatyti, aptarti.
sužinoti, ką ministerija teiks konkrečiai vyriausybės ekonomikos skatinimo grupiai. Ar galiu pasisakyti truputėlį šito klausimo? Aš tai noriu atkreipti dėmesį į tai, kad ministerija, kas jau buvo minėta, tikrai vykdo dialogą su lauku, turi savo darbo grupę ir informacijos srautas šiuo metu yra labai ir labai didelis. Mes gaunam tiek iš pavienių sektorių, tiek papildomų pavedimų iš vyriausybės, tiek papildomus atskirus raštus gauname iš prezidentūros ir iš kitur kitur. Ir visą tai gauname, matome, skaitome ir analizuojame. Tai aš labai prašyčiau nebedidinti biurokratinės naštos ir informacijos srauto ir nebeformuluoti pavadinimų dėl schemų sudarimo, nes tą mes tikrai darome, tą daro ir ekonomikos skatinimo darbo grupė vyriausybėje, kuri vėlgi taip pat yra gavusi visus raštus. Ir ministerija savo ruoštų vėl tą informaciją teikia, nes tiesiog lūšta pas visos komisijos, ministerijos atskiros ir žmonės nuo perteklinės informacijos ir perteklinių darbų. Tai galbūt galima sutarti, kad šiame etape ministerija daro savo darbą, atitinkamai suformuluoti jau dabar lauko pasiūlymų yra perduodami vyriausybei ir vyriausybės darbo grupiai. Ir paskui, galbūt, jeigu kažkas ar nesispręs, ar blogai spręsis, ar spręsis netinkamą linkmę, galima tada suvirinėti kažkokius planus ar dar kažką. Nes dabar tiesiog gaila ir taip labai ribotų resursų, tiek žmogiškųjų, tiek sakau, sudėtinga daroti su visų informacijos srautų. Jau galima, ar galima, ministrė? Tai jeigu jūs galėtumėt padėti mums suformuluoti patį kreipimąsi į vyriausybę, į ministeriją šiuo atveju, tiesiog padėti suformuluoti taip, kad tai būtų tas palaikymas, kurio jūs ir norėtumėte, tai tokiu atveju mes po to, čia jau nebereikia nei posėdžio, mes gautumėm kažkokį jūsų padedant jums projektą ir galėtumėm įsiųsti komiteto nariams, apsvarstytumėm kartu ir jį atsiųstumėm, kad ir jūs, ir vyriausybė, ir taip toliau matytų mūsų komiteto palaikymą. Gerai, mes persiusim komitetui tiesiog tas priemonės, kurias esam pateikę vyriausybės ekonomikos skatinimo grupį. Ir jeigu komitetas galėtų išreikšti palaikymą šitoms priemonėms, tai aš tikrai būčiau labai dėkingas. Mes jums komitetui... Tai mes pasvarstysim tada, Vytautai, tai iš tikrųjų pasiūlymas, vat, man atrodo, galėtų būti toks ir rezultatas mūsų posėdžio, kad mes iš tikrųjų palaikytumėm tas priemonės, jeigu bus kokių nors pastabų papildomų iš jūsų kolegos, tai mes papildysim tą sąrašą priemonių ir kreipsimės į vyriausybę palaikydami ministeriją. Ačiū, Vytautai. Tai turbūt taip, ir tada turbūt posėdį baigiame. Posėdžio vaizdo įrašas turėtų būti patalpintas grįžčiausiai Seimo tinklalapyje. Lygiai taip pat ir garso įrašas, kurį bus galima persiklausyti. Ir kągi, ačiū visiems ir iki kitų susitikimų. Turbūt. Ačiū visiems. Iki. Ačiū jums, būkit sveiki. Iki.